19-metis Lukas jau kurį laiką darbuojasi keleiviniame kelte. Baigęs mokyklą, vaikinas stojo į Klaipėdos Pauliaus Lindenau mokymo centrą. Sako, vieną vakarą per televizorių pamatė reklamą apie stiuardo profesiją. Iki to laiko nebuvo girdėjęs apie tokį darbą, tačiau labai susidomėjo. Nuo pat antros klasės jau žinau savo kelią, žadėjau siekti karininko specialybę. Norėjau studijuoti Lietuvos karo akademijoje, bet dėl tam tikrų dalykų neįstojau. Ir tada po mokyklos įsidarbinau padavėjų ir visai žavėjausi barmeno specialybę, būdamas padavėjų. Per televizijos laidą pastebėjau, kad reklamuoju Davideso specialybę laivo stiuardą ir taip atsiradau čia. Po pusės metų aš išplaukiau į praktiką su Atena laivo, tenais gerai pasirodžiau, parplaukęs po 10 dienų jau gavau darbo pasiūlymą. Vaikinas pamina savo pirmąją kelionę iš Klaipėdos į Kylį. Šiaip įdomi būdavo, bet labai pavargdavau labiau ne nuo darbo, o nuo plaukimo kelionės. Plaukdavom 19 valandų ir turėdavom per 3 valandas susitvarkyti. Tai labai mažas laiko tarpas ir tas labiau, man atrodo, labiau išvargindavo. Lukas sako supratęs, kodėl mokymo centro pedagogai rengia varžybas, kas greičiau pakeis pagalvės užvalkalus. Gebėjimas greitai dirbti laive yra didelė vertybė. Mokau mokinius laivo aptarnavimą, tai vienas iš moduliukų, tai yra gyvenamų patalpų tvarkymas. Tai galima apibūdinti kaip kajučių tvarkymą, ar ne? Ne visi moka, mokiniai tikrai pakloti lovas, apvilkti pagalvės greitai, nes reikia tikrai laive, kruiziniam laive, ar va, kaip mūsų partneriai DFDS laivai plaukia į Švediją, į Vokietiją. Ir žmonių kiekis būna didelis ir kajučių yra daug, tai reikia tempo. Priklausoma nuo keltų linijos, reikia labai greitai suktis ir dirbti. Šiuo metu, kur esam keltis į dirbą, plaukia tarp Klaipėdos Švedijos, tai reiškia, kad laivas visą dieną stovi į uoste ir yra didesnis laiko tarpas pasiruošti naujų klientų atvykimui. Kiti studentai, kurie dirba Vokietijos linijos keltuose, kurie plaukia tarp Klaipėdos ir Kylio, ten turime mažiau negu 4 valandos, kuomet yra išleidžiami klientai, svečiai, ir per tą laiką reikia spėti suruošti, išvalyti visas kajutes, paruošti viešasias erdves, paruošti maisto prekių tiekimą, bet kokios kitos produkcijos priėmimą ir priimti naujus keleivius, kurie sulipa ten po maždaug 2 valandų nuo tada, kada išlipo buvę svečiai. Tai va čia ta reikalinga ta dinamika, greitis ir labai geras komandos susidirbimas. Nors dabar Luko istorija skamba neįtikėtinai, tačiau besimokydamas mokymo centre, vaikinas buvo sugalvojęs mesti mokslus. Lukas įstojęs buvo toksai, nežinau, aš noriu mokytis ar nenoriu, aš dabar pabandysiu. Ir buvo gal lapkritis, ruduo, atėjęs Lukas sako, aš nebenoriu mokytis, aš išeinu. Sėdam, pagalvojam, pasišnekam, skambino ir Luko mama, klausė, kodėl, kas, kaip. Sakau, nežinau, matyt, žinot, paauglystė. Čia sakau, šitoj specialybei nėra tik tai, kad tu barmenas, padavėjas ir taip toliau, tu turėjai baigti ir visus solos kursus, ar ne? Ir daug ten kitų kursų, kurie yra privalomi atliekant praktiką jūroje. Sakau, turėsi kursus, turėsi pažymėjimus, turėsi jūrinę knygelę, tvarkoje galėsi eiti į jūrą ir su kariniais laivais. Galvojo savaitę, sako, nu gerai, aš dar pabandysiu. Baigė visus tos kursus, solos, antipiratinius, kurie priklauso ar ne pagal programą. Pabaigęs tos kursus ateina man, sako, žinot, man jau pradėjo patikti, man jau viskas pradėjo patikti, ir kokteilius gaminti, ir tvarkytis, sako, dabar laukiu praktikos. Na, išėjo Lukas į praktiką ir man rašo po savaitės, auklėtoja, aš pasilieku, man labai patinka. Kaip ir kiekvienas, man atrodo, studentas po 12 pasimeta, ar čia jo kelias, ne jo, ir kažkaip aš galvau, kad čia ne mano kelias ir aš norėjau mesti, bet auklėtoja ir tėvai, stengiasi atkalbėti, sak, pabaig, bent gausi diplomą, gal patiks. Galiu dabar pilnai tai, kad tikrai gerai, kad neišėjau, pasilikau. Persikelkime į Klaipėdos Pauliaus Lindenau mokymo centrą. Prieš metus čia startavo nauja programa. Keleivius aptarnaujančių darbuotojų, kitaip dar vadinamų stiuardų. Stiuardų programos, kurie yra Samitkutė, plačiai pasakoja, kodėl gimė mintis mokyti tokios profesijos. Mintis atsirado nuo poreikio. Tiesiog prieš keletą metų, gal daugiau netgi, atsirado poreikis DFDS, SIVAIS vadovai kreipėsi ir
sakė, trūksta šitos specialybės, trūksta darbuotojų, yra didelė kaita, ne visi gali matyti laivę dirbti dėl sveikatos, dėl kitų problemų. Ir prašė rašyti programą, teikti, licenzijuoti ją, taip mes padarėme ir štai, kaip pirmi metai, turim dvi grupės. Pradžia buvo sunkoka, dėl to, kad galbūt ir bazės kažkiek trūkumas yra, įrankių, įrangos ir reikia eigoje patiem pirkti, investuoti, taip pat labai padeda mūsų partneriai DFDS ir su patalynėm, nu, mokymo tikslais. Ir patys dabar taip pat dar darom, investuojam, kūrėm bazės, dėl to yra sunkoka. Bet galiu pasakyti, kad labai geri studentai sustojo, labai supratingi ir jie kartu mums padeda. Kartu mokomės, mes iš jų mokomės, jie iš mūsų mokosi ir taip visi metai labai greitai prabėgo ir galiu pasakyti, ir mokiniai yra patenkinti, aš taip manau, nes egzaminai pirmieji testiniai grupiai įvyko labai gerai. Labai puikiai išlaikė mokiniai egzaminus. Mes stengiamės visą grupę paimti kartu ir nuvesti ekskursiją į laivą. Laivo vadovai parodo, kas, kaip. Jie pamato, kokios kajutės, ką turi daryti. Tiesiog į virš stiuardai supažindino, koks jų bus darbas. Ir jie gali rugsėjo mėnesį jau įsivažiuoti, suprasti, ką jie tam laive turės daryti. Aš manau, tie metai prabėgo mokiniam tikrai labai greitai. Metus laiko išmokti tiek daug moduliukų ir gauti specialybės diplomą, manau, tai yra puikus dalykas. Jis prižiūri tvarką, stuartas, ne? Aptarnauja keleivius, dirba bare, padavėjai, jo yra kažkoks tai sektorius laive, kuris kaip prižiūri, palaiko tvarką. Taip pat laivui skęstant arba kažkokiai tai avariniai situacijai, jie prižiūri keleivius, juos suskaičiuoja, juos išveda į gelbėjimuose aikštelės, padeda susodinti ir turi savo sektorių, iš kurie yra griežtai atsakingi. Norintis dirbti jūroje, privalo išklausyti specialius kursus. Aišku, jūs, pavyzdžiui, negalite laivą patekti tol, kol jūs nepraeinate atitinkamo apmokymą. Pavyzdžiui, toks vienas pagrindinis, tai yra SOLA 74, tai yra gelbėjimasis jūroje. Ir ten įeina, reiškia, kadangi laivas tai yra padidinto sudėtingumo objektas ir laive viskas juda. Bet kokiu atveju reikia žinoti daug dalykų, nes laivui siubuojant, laivui plaukiant, ne, viskas juda įvairius, kaip matote, lynai, įvairiausia įranga, reikia mokėti elgtis atitinkamai laivuose. Tad mes negalime neapmokytų žmonių siųsti į laivą. Jie net negali, kol šitų kursų nepraeina, patekti į laivą. Visi praeina šitos kursus nuo stiuarto, nuo jūreivio iki kapitono. Jie kartojasi kas 5 metai. Pasak Pauliaus Lindenau mokymo centro direktoriaus, puiki pameistrystės idėja ne visuomet gali būti įgyvendinama jūrinių profesijų srityje, būtent dėl reikalavimų darbų jūroje. Na, visų pirma, turiu pagirti, kad šita idėja pameistrystės ir jos vystymas ir dabartinės vyriausybės iškelimas į vieną iš prioritetų yra sveikintinas, nu, ir ploju katučiais. Bet norėčiau atkreipdėmės, kad negali būti unifikuoto kurpalio visom specialybėm. Nes, sakykime, vienokia specifika yra paslaugų sektoriui, kur, sakykime, kur galima išmokius elementarių ABC specialybės pagrindų, toliau reikalinga yra ta vadinamoji raumenų atmintis arba įgūdžiai iki mašinalizmo, tai to negali pasakyti, pavyzdžiui, apie laivininkų arba inžinerinės specialybės. Tiek laivininkų specialybės, tiek inžinerinės specialybės reikalauja žymiai didesnio pasiruošimo, žymiai didesnio reikalavimai yra saugai, medžiagiškumui, įrangai ir taip toliau. Jom nepasiruošus, mokinys tampa pavojum tiek savo, tiek aplinkiniam. Neturint atitinkamo teorinio pasirengimo ir atitinkamo papildomo išprusimo, jūs į laivą galite užeiti tik tai kaip svečias ir eiti tik tai ten, kur yra keleiviam arba lankytojams skirtos vietos. Bet tai reglamentuoja tiek nacionalinę, tiek tarptautinę teisinę bazę. Būtina daryti diferenciaciją arba skirstyti. Vieni reikalavimai yra grožio specialistam, kitos yra inžineriniam specialybėm. Negali būti vienodos ir negali būti vieno kurpalio. Tai labai, dar kartą pasikartosiu, labai gera idėja, bet jie, vat, jau tas startas jau yra parodęs tas vietas, kurias reikėtų retušuoti ir reikėtų patikslinti.
Pauliaus Lindenau mokymo centras turi ilgametę istoriją rengiant įvairių jūrinių profesijų specialistus. Mūsų įstaiga kildinama yra nuo 1936 metų. Nuo pirmosios amatų mokyklos įsteigimo Klaipėdoje, kuri tuo metu buvo viena didžiausių ir stambiausių ne tik Lietuvoje, bet ir Pabaltijoje. Deja, jos gyvavimo tuometinis laikotarpis buvo 39 metais sustabdytas ryšium su krašto okupavimu ir veikla atnaujinta tik tai jau, kai jau buvo įsigalėjusi čia sovietų santvarka. Aktyvioji veikla ir pagrindinės dvi sudėdamosios dalys, iš ko susideda ši mokykla, tai buvusi Klaipėdos laivų statytojų ir remonto mokykla ir Klaipėdos laivininkų mokykla. Mažoji jūreivystės mokykla, nes aukštoji jūreivystės mokykla ruošia vadovaujantį personalą, mes ruošiame laivininkų specialybę. Toliau laivų statytojų mokykla, tai jau šiai dienai jinai daugiau yra išsirutuliavus į inžinerinės pramonės specialybės. Ir mūsų pranašumas, lyginant su visom kitom mokyklom, kad mūsų paruošti specialistai gali dirbti ir laivuose, ir civilinėme gyvenime. Lygiai taip pat jie gali dirbti ir krašto apsaugoje, nes, sakykime, tiek karinėse jūrų pajėgose, tiek visose kitose. Kai tuo tarpu didžiojo Lietuvoje arba žemyniniai Lietuvos daly paruošti specialistai ir norintys dirbti, pavyzdžiui, prie laivų, jau jie turi įgauti dar papildomas kvalifikacijas, papildomas kompetencijas. Pauliaus Lindenau mokymo centras yra išskirtinis, tik čia ruošiami jūrininkai. Čia yra sutelkta stipriausia inžinerinių specialybių bazė Klaipėdos regione. Užmegzti santykiai su įvairiomis verslo įmonėmis leidžia taikyti pameistrystės mokymosi formą įvairiose inžinerinėse profesijose. Vien tik tai inžineriniam korpusai mes turim 52 darbo vietas susijusias su suvirinimo, laivininkų korpuse turim dar 14. Šiuo metu vykdome tarptautinį europinį projektą, kur dar šita bazė bus sustiprinta. Lygiai taip pat turim metalo staklininkų. Mūsų orientyras yra, kad pas mus baigęs asmuo galėtų iš karto įsilieti darbo rinką be papildomų perkvalifikavimų. Taip pat, kaip ir minėjau, siekis yra kompetencijų centro statuso, kad pas mus galėtų ateiti ir tiek iš smulkesnių, tiek iš stambesnių įmonių kelti kvalifikaciją. Jūrininkų profesijos mokytojas, kapitonas Vytautas Pašinskas, sako, kad jūreivystės teorija yra, vaizdžiai sakant, akmenyje iškaltos tiesos. Matote, dabar esate pas mūsų mokymo poligone, ne? Jie mokysis čianai gelbėtis patys, gelbėti kitus, panaudoti pripučiamus plaustus, kaip į juos įlipti. Čia nėra taip paprasta apsivilkus gidro kostiumą įlipti į plaustą. Mažo to įlipkis turi dar padėti ir kitams įlipti. Stiuartas gelbėjimosi valtį arba gelbėjimosi plaustą atsakingas už maisto davinį, ne, ir už vandens padavimą. Na, tai yra paskirstimą. Plaustė vienam žmogui 1,5 litro. Mes, tarkim, išdalinsim, jis gali paimti ir išgerti visą tą vandenį. Ne. O dabar jis atsakingas už tai, kad duoti 1,5 litro ir tiek, arba pamokyti, kaip gerti žmonėm tą vandenį. Ne iškart viską, ne, o po truputį. Jeigu, tarkim, vandens trūkumas yra, nu, ta prasme, ne tai, kad nesukomplektuotas gelbėjimosi valtis arba gelbėjimosi plaustas, ta prasme, jie per daug ilgai jau yra jūroje. Kaip sugebėti susirasti tą vandenį gėlą? Tai yra, mes juos apmokame, kad tai galima iš lietaus susirinkti, iš garų susirinkti, va, pavyzdžiui, kaitra, ne, mes juos pamokom, kaip galime prilašinti savo maždaug 200-300 gramų, kalbėkime taip, ar tą stiklinę arba dvi stiklinės vandens. Tai vat, būtent tokių dalykų gudrybių įmantrių jie ir moks, bet labiausiai yra gelbėjimas. Tai pats svarbiausias dalykas – mokėti gelbėtis. Paklaustas, kokių reikia asmeninių savybių norint dirbti laivuose, kapitonas sako – reikia tik vienos. Koks turi mylėti jūrą? Jūra tai yra užkrečiamas dalykas, bet vieną kartą užsikrėtė, jinai lieka visą gyvenimą širdyje. Atrodo, tai išplaukė jūrą, va, noriu namo, vienu žodžiu taip, grįžti į krantą, pabūni kelias dienas, jo, vėl traukia atgal, žinokit, tai vėl norisi būti ten. O trečia vertus, ten susirinka stiprus žmonės, žmonės, kurie galima pasitikėti, nes stichija, jinai diktuoja savas sąlygas. Laivą paruošti išplaukimui, eigoje, jį aptarnauti eigoje. Tai yra sunkus, nelengvas, bet įdomus darbas. Šios mūsų laidos herojus Lukas panašu, kad irgi įsimylėjo jūrą.
Nors iš pradžių ir abejojo dėl sprendimo mokytis stiuardo profesijos, dabar jau puikiai jaučiasi laive. Plačiau apie tai, kokiame laive darbuojasi Lukas, pasakoja operacijų laive vadovas Karolis Dobrovolskas. Tai yra naujausias DFDS keltas turimas Baltijos šalyse. Viso galima pergabenti šiek tiek daugiau negu 600 keleivių, 4500 linijinių metrų krovinio, kas yra, jeigu vieną eilę išrikiuotumėm, tai būtų 4,5 km transporto priemonių. Tai yra tikrai didžiulis gabaritus galintis gabenti keltas. Dirba vienoj pamainoj 25 keleivius aptarnaujantys darbuotojai, kurie ir pasirūpina visų šitų 600 žmonių malonumu ir gera kelionė. Tai turime du skirtingus restoranus, du skirtingus barus, parduotuvę kelto, viešasias erdves, vaikų kambarius. Tai tikrai žmonėm neprailgsta ir yra čia ką veikti. Akcija bendrovė DFDS Seaways, tai yra laivybos bendrovė, vežanti krovinius ir keleivius jūriniais keltais. Tai yra didžiausia Lietuvoje registruota laivybos bendrovė, turinti didžiausią laivų tonažą. Joje darbuojasi apie 900 darbuotojų, iš jų 762 jūrininkai ir 132 darbuotojai dirbantys krante. Laivynas yra vystomas, turim su Lietuvos vėliava plaukiančius 10 laivų, iš jų 6 keleiviniai keltai, 4 kroviniai keltai. Kadangi laivynas plečiasi, auga, atitinkamai reikia ir naujų specialistų, jūrininkų, dirbančių laivuose. Tai šiuo metu mes irgi ieškom jūreivių, kvalifikuotų jūreivių, motoristų, keleivius aptarnaujančių darbuotojų, turinčių barmeno ar padavėjo patirties, taip pat virėjo padėjėjų, virėjų. Tai visas spektras jūrinių specialybių, kur mes matom poreikį. Pauliaus Lindenau mokymo centro ir įmonės DFDS Seaways bendradarbiavimas patinka visoms dalyvaujančioms pusėms. Čia labai tas senas bendradarbiavimas yra. Esam labai patenkinti šito bendradarbiavimu. Tai yra mokymo centras vienintelis, kuris rengia laivų virėjus. Vėlgi ne bet kas gali laivo virėjo dirbti. Tam reikalingi pagal darbo jūrų laivyboje konvencijos reikalavimus turėti tinkamą sertifikatą. Taip pat jie rengia ir motoristus, turi kursus jūreiviams. Ir esam labai patenkinti nauja programa, tai būtent stiuarto, keleivius aptarnaujančio darbuotojo. Sudarom galimybę atlikti praktiką mūsų laivuose šitiems moksleiviams. Na ir matom su geromis teorinėmis žiniomis motyvuoti praktikantai ateina į mūsų laivus, įgyja patirties praktikos. Na ir mes savo ruoštų vėlgi pamato mūsų įmonės kultūrą, įgyja reikalingų įgūdžių dirbti šitą darbą. Na ir ateityje mes gaunam rekomendacijas apie juos iš kolegų dirbančių laivuose ir tokiu būdu tas trijų šalių toks bendradarbiavimas ir vyksta, ir ateityje yra, jeigu ir jiems mes tinkam, ir mums jie tinka, įdarbinimi pas mus ir darbuojasi toliau ir daro karjerą pas mus. Didžioji absoliučiai dauguma be abejo nori pasilikti, jiem patinka, jos užkabina, susipažįsta su kolektyvu ir tada pasirašom normalią darbo sutartį įprastą ir jie tada tampa pilnateisiais kompanijos darbuotojais. Ir tuomet jie dirba irgi lygiai tokiu pačiu grafiku, kaip dirba visa įgula. Tai yra 4 savaitės darbo jūroje, tuomet 4 savaitės poilsio namie. Tai koks kitas darbas gali pasiūlyti pusę metų per metus atostogų? Toks yra susidarimas ir tai yra įprasta praktika jūriniam pasaulyje. Tiek, kiek yra savaičių dirbama, po to tiek pat savaičių ilsimasi krante. Stiuardo specialybė įgyjęs Lukas sako, kad jį jūros liga aplenkė. Giminėje buvo jūreivių, tad vaikinas tiki, kad gal jam genetika padeda. Ar nenutinka taip, kad bangavimo sukeltas pykinimas gali tapti priežastimi atsisakyti jūrinių profesijų? Čia visi normalus dalykas, visi to labai bijo, visi tą taip yra galbūt su sakralime, būtinai bangu ir būtinai vėms. Nieko panašaus, pririškite žvilgsnį prie horizonto ir
praeis. Ne? Tai yra žymus kapitonai, nesakysiu jų pavardžių, ne? Ir visą gyvenimą vėmė. Mes vat, su studentais buvom išplaukę į praktiką, plaukėme į Liepoją. Kaip tik išplaukėm su burlaiviu, vienu žodžiu, jis dingavo, buvo. Na tai ką, į priekį nieks nevalgė, ne? Atgal grįžtant jau pasirodė kambuzė, tai yra virtuviai, ne? Jau po pietų jau pagėrė vandens, o jau į vakarienį jau pradėjo valgymą, adaptavosi, čia priklauso nuo organizmo. Taip, kad čia nieko baisaus nėra ir nieko jūro jokingo nėra iš to. Tai yra normalu. Lukas prieš kurį laiką tapo savanoriu, įstojo į Šaulių sąjungą. Vaikinas jaučiasi šiek tiek priartėjęs prie savo svajonės tapti karininku. Tai bent jau kažkiek esu prie kariuomenės. Nebūsiu karininku aukščiausio laipsnio, nu, bet jau kažką su kariuomenė sieksiu. Po mėnesio jūroje jis nori su šeima išvažiuoti ir kur nors ramiai pabūti gamtoje. Turi Lukas ir didesnių svajonių. Tokia planai yra, kad gavau stiprią poziciją barmeno, stengsiu ją išlaikyti, o jeigu leis galimybės, tai bent jau norėčiau tapti virų barmenų, pagrindinių.